Mačiau jų veidus, skubančius vienodai nykis, kestam šurmulytam pykę, kur tartum rodiklis klykė. Mačiau tą dykumą, kur pareiga pirmiau nei poteris, vardai išnykė, ten visi tiesiog vyrai ir moteris. Potraukis popierių šiandien pasakė, kom tu kersis, klausysi poterius, kad skrisi laukiai, susiversi, jei išdersi. Sutridysi mechanizmą, turčius melsiasi į vėliam, paskui sakysi, mano dievas kurčias. Turčiaus tiesos, paskui tiesa, mane tiesiog papurtė, mušiausi purvė, tupai kartodamas, domai tu super. Užsuko, tapau apatiškas, apkurtis, apakis per bakis, daužomės karton tarytum, aklas katės. Ir aš įpratęs, kad ilgesys braunasi venom, tos ilgos naktis, tuščias kambarys ir brauna inferno, man nereikia nieko iš tavęs. Apar kad pažadėtų man sugrįžus vėl pasitikti prie vartų. Liepos pirmą dieną žvejų baras, Untamed, Mikrovon, Erke, White Cat, Jankį, Stiglę, Tyfas, Domas, užpulto MP3. MP3 gerai pasakyti. Gerai. Repas alus, bobas, repas alus, bobas namo, repas alus. One love.